Tai labas, tai buvo, norėjau sakyti labas vakaras. Ačiū vakaras dabar, laba diena, kažkaip neįprasta per koncertų dažniausiai. Na, tegu būna jau pavakarė, tai labas vakaras Baisogala. Galvojam, kad, nu sakant, blogiausiu atveju, nors bent jau, kad vienu ar dviem būtų daugiau negu mūsų atėjusių žmonių. Bet čia eik tu pusę Baisogalos soje. Atei iš galiorkos, ateik darčiau. Yra vieta čia, žinokit. Ar čia dar laukiam kažko? Nes tų šių vietų yra. Ne, prezidentas bus viskas, normaliai apsauga. Čia rezervuotas tas vietas. Rezervuotas. Tai nieko, mes labai daug nešnekėsim, patvažiavom pagroti, pasvaidinti. Pirmo kart Baisogalai grojam, bet Baisogalai mes jau nebe pirmo kart. Čia viena tokia mergiotė pas mum yra aš Baisogalas. Gal pažįstat? Nu nieko. Varam toliau. Susderinimo fokstratiukas. Neblogai būtų iš tikrųjų. Vat Aistė ir var Richardas mūsų vadovai. Galvojam, gal reikia su laiku ir trečių išrinkti. Nes kažkaip jau per toks santykis būdavo mes dviese. Čia prieš naujus metus mes čia pasdauginam vienu kartu. Buvom keturi iš viso, tai du vadovai buvo visą laiką. A dabar jau ant trijų du vadovai, tai reiks kažkaip keisti, reiks tris daryti vadovus. Ir visą laiką vadovai žinodavo kukrosmą. Dabar tų pareigų perėmėjau aš, lapelę nepamiršau programą. Norėčias tas, ne? Norėčiau, kad nieks nepriėmė. Rinkimai ne už Kalnų? Gal. Balotiruosios. Daina bus, žinokit, kad jūs čia atėjat labai gerai, kad atsisėdat irgi gerai. Bet žinokit, atėjat jūsgi ne tik paklausyti mūsų, ar ne? Ir padainuoti, palinguoti, paploti. A kaip pabandam su plojimais, viskas tvarkoj pas jau. Ai, tu žiūrėk, visi sveiki, rankas sveikas, viskas, ausis matas, ausis girdės irgi gerai. Tai daina bus aš žolėlis. Kodėl nežinau, kaimą patlapai savo.
Jis sakinių nepasiimė, rašinėlio nemato. Nu, sen žmogus suprasti gali taigi. Su barzdu sen žmogus. Mes iš Pajūrį atvažiavę šiandien nuo Klaipėdas. Atsivežėm tokį valsų gražų. Ar gal padainuot reikia maž? Ai, davai padainuojam. Labai gražiai irgi valsą su daina, su žodžiais. Tik tai vienoje vietoje reiks mums padėti. Aš pagdainuosiu pirmojo pasmerį, a jūs turėsite atkartoti. Bet visi tokie, ir palinguoja pirmąjį laivą kairin, antrą dešinėn, taip ir kaip jūra. Galit suskabinti kaimyną su kaimynu. Tame laivelį sėdi jauna graži poro. O dabar kartojam. Tame laivelį sėdi jauna graži pora. Bernelis dobilėlis, mergela kaip rūta. Bernelis jos paklausė, kodėl tokia liūdna. Bernelis jos paklausė, kodėl tokia liūdna. Aš nebūsiu liūdna, kad aš esu viena. Mano širdis nujaučia, kad meilė netikra. Mano širdis nujaučia, kad meilė netikra. Tu išvažiuosi toli, toli labai toli. Kita pamilėsi, a mane užmirši. Tu kita pamilėsi, a mane užmirši. Išvažiuosiu toli, įsivešiu tari. Tu nieko nematysi, tik jūra ir mani. Visi, tu nieko nematysi, tik jūra ir mani. Ir pavadysi kartu. Kylė jūra banguoja, laivelį supasi. Tame laivelį sėdi jauna graži pora. Tame laivelį sėdi jauna graži pora. Kaip Giedriukas, jis labai patinka, jam jis moka dainuoti, jam patinka. Dar tik pradžia koncertą, tai aš manau, ant pabaigų iš viso. Bet reiks parepetuoti. Reiks vienoj vietai sudaišu šaukti tik pienės pūkos. Dabar aš su berniokais pabandam, žinai. Aš 3-4 ir tada visi vyrai. Pienės pūkos, žinai. Nu, kaip ne vienas dažniausiai, ne pienės. Tu visi keturi. Pabandam. 3-4. Tik pienės pūkos. Ai, Paulius ten gali kažko. Ai, ne vienas ten. Ne vieno vyro nėra. Baisogalus vyrai dar kartą. Vienas nedarė. 3-4. Tik pienės pūkos. Ir
yra. Nu, tai vienas tik tai reikia iš čia. Nu, ką, man beliek daryti. Be pigu tau su garsia kalbės. Jie nereikia, man reikia. Nu, gerai, mergiotės, parodykit, kas baisogalai tikrų valdžių turi savos rankos. 3-4, tik... Sakiau, tu net su savo garsia kalbės nepermušiai. Kaip visoje Lietuvoje tas pats vyrai paspausti? Baisogalos moterų jums ne permušiai. Dėl to baisiai ir yra gražios tas baisogalos moteris. Šitą per yra. Aš įsitikinau, kad pačias gražiausias mergas ir iš baisogalas ir tas muikininkės. Pačias gražiausias, žinau. O jeigu dar gyvenime nebūna proto ir žmona pasiimė, tai iš vis... Nužydėjo laukai, nubirėjo kaštonai, per jūrūsias marias nuplasnojo draugai. Gražiai dainuoja, ne, Gidriukas? Jo.
Vėjas nudraskė lavų. O kai taip gražiai vyrai padainavot, aš galiu dabar drąsiai sakyti, man negėda. Žinot, kai važiavau ties Grinkiškį, panašiai sakau... Prispažink dabar. Sakau, žinot, vyrai, aš tiek metų šitoj scenai grojau su Žvanguliu, po to grojau su Dainoriu, su Paulium ir su visais geriausiais vyrais. Sakau, ar jūs nepasišiušlinsit, ar sakau, čia dabar mano tie vyrai, šitie bus geri vyrai, jie kaip polė, sako, taigi jau mes tavo... Aš šiandien sakau, ne, kaip čia, negėda, ačiū vyrai, Vat moka įsisukinė, važiuoja, saka, vat aš pravdą pasakysiu, važiuoja ir saka, visų gyvenimo grojau su savais vyrais, o saka, dabar su svetimais grosiu, baisogalai, mes visi taip atsisukam, kaip, reikškia tik pystant savo ir išlipam iš mašinos. Kol neįsiaiškinom, niekaip nepajudėjom, žinokit. Čia panašiai trės Grinkiški buvo. Cinkiškis. Nu, toj pusėj, koks skirtumas. Visas kartas. Eik, tu savo teisybė. O tai jūs tą mergaitę pažįstat bent jau čia taip šnekėjo, grojo? Išmatymą tik, žinokit. Gal pasikeitus gal? Išmatymą, matytą gal. Jis balsą gal bent jau. Visi dažniausiai pabaigė taip trunkyti, plaukas. A mes taip ramiai. Be plaukų, be niek. Su barzdu. Be plaukų, bet su barzdu. Ai, čia ne visi. Nenusirau, gal vienu žodžiu. Ne visi be plaukų. Šitą. Čia pas mus visokių čia ir tautybių ir čia. Ne, kaip čia, gerai jau čia. Mes norim netradiciškai pabaigti ramiai. Olčiuk. Jau, bet jūs ramiai, eitumėt namo, nepaslystumėt, gerą nuotaiką. Čia sniego, aš žinokit, pasimpilno, pasimtai Klaipėda į lašą. Vien tik balas tik tai. Tik balas. Galima palikuoti, o ten per vidurį mergiotės trys visų vakarų. Ai, kaip dora, ai, kaip šok reikiau. Na tai, o galas, kuriai nekur žiūrė, visas pandas.
kainų galas, kur eini, kur žiūri, viskas pas tą. Tai daina, tai daina, tai dainų galas, kur eini, kur žiūri, viskas pas tą. Mergytė jaunoji, nesidydžio, sustikus vernelį pasibučio. Mergytė jaunoji, nesidydžio, sustikus vernelį pasibučio. Sielos gelmes, tam, kad išblaškytų nerimą, tam, kad apsaugotų nuo viso to, kas mus kiekvieną dieną pasaulyje gali užklupti. Na, o šiandien iš tiesų ta muzika, kurią jūs dalinatės kartu su mumis, kurią jūs taip energingai perteikėte įvairiausius gyvenimo tokius ir juokingus, ir gan rimtus, sakyčiau, įvykius, tai iš tiesų mums šiandien dovanojo geriausią energijos pliūpsnį
Ypatingai džiugu, kad jūs dalinatės tą liaudišką muziką. Liaudišką muziką, kuri šiandien iš tikrųjų mus brandina, stiprina mūsų tapatybę. Ir aišku, savaime, kiekvienas mes iš čia išsinešame dalelę to, kuo mes esame. Ir labai džiaugiuosi, kad turėjau galimybę šiandien matyti gerbiamą Aistę. Mes esam iš tiesų kažkada susitikusios gimnazijos koridoriuose. Tai labai šaunu jūs matyti, visiškai kitokia, tada buvo gimnazistė, šiandien esate ponia, kuri dainuoja čia scenoje, kuri mus šiandien džiugino, smagino su savo tais tikrai vyrais, kurie nepasivedė ir manau, kad tikrai nebuvo blogiau nei kažkada. Tai va, labai ačiū jums ir noriu jums įteikti iš tiesų dovaną nuo mūsų nuolatinės renginių lankytojos, kuri visada ateina su tokia gražia, saldžia, skane dovanėle atlikėjom. Tai jums linkėjimai ir dovana. O kas ta lankytoja, kokia jūs? Koks vardas? Tai gal ta Aldutė, kur buvo? Gerbiama Dalia, taip. Na, o tuo pačiu, kadangi... Ačiū, Dalia, ačiū. Kadangi leido pasisakyti, tai noriu padėkoti ir jums, gerbiami žiūrovai. Kiekvieną kartą, kada jūs iš tiesų sekmadienio pavakarę ateinate į kultūros centrą, jūs parodote, kiek jums tai yra svarbu. O jeigu jums svarbu, mums dar svarbiau. Tai yra mums akstinas eiti į priekį. Ačiū visiems. Ačiū garsui, ačiū šviesai, ačiū visai kūrybiniai komandai, kuri šiandien yra čia. Už prasmingą sekmadienį. Gerą likusio laiko. Ačiū jums. Prieš jūs atsistojo didysis žvangalas ir žvangulio veteranai Sydis ir Banguolė. Pasveikinimui. Aistė užaugo žvangulyje. Tik neturėjau pravardės. Dabar, kurie groja, visi turi anksčiau būti suliukės. Užaugo vabaliukas, dabar groja snif-snifas. O Aistė buvo visą laiką Aistė. Tai va, mum jau prabėgo 50 metų šiais metais žvanguliui. Ir mename tada tokia kuklė, rimta, augančia, augančia. Ir prisimenu šito švento Jono Krikštytojo žodžius. Jums augti, mums mažėti. Bet taip nebus. Ja. Tai noriu aš įteikti, pasveikindamas įteikti savo leidinius gimtinės takais. Keturi tomai. Suprantate, aš būčiau atėjęs. Ja, ja. Ir suprantate, čia ne tam, kad jūs grotumėt. Čia grot, galit negrot. Čia jas, daug čia tų muzikantų priraityta. Artijų. Bet tam, kad čia prisiminti, ne, čia yra viskas išgrota, Aistė. Pavartysi ir... Ir... Prisiminti. Aš dar noriu trumpai pasakyti vyram, jeigu ne maestro ir ne maestro Malinauskas ir ne žvangulis ir ne baisola, tikrai nebūčiau tą klaiką atsibeldus ir su jumis grojusi. Nie prokuršiu. Ačiū labai, maestro, didžiausia padėka. Gerai, supratėjus žiniuoja. Ne pirmą kartą, bet ir nekoja. Ačiū, didelės pilvus įtraukės, ypač tūkintis. Dėmesio. O dabar linksmai. Ačiū labai. Ačiū. Tai ačiū Baisogalai ir iki kitų gražių susitikimų. Ačiū. Ate.